Vilnius Intak Dzūkijos ir Tauragės krepšinio klubo, Lietuvos krepšinio lygos ir nacionalinės krepšinio lygos komandų dvikova, nes Tauragės komanda negali pasigirti labai. Žalalis ten po krepšių laisvas, atmestas kamuolys Kolinsui ir vėl pataiko Jonas Kolinsas Danisevičius. Iki galo skylėta Tauragės krepšinio. Tos kelios sekundės persivaryti kamuolį, to padaryti nepavyksta. Pačėsas, geras perdavimas Loganui McLeanui ir tada Sebežiovas yra surinkęs, jis yra rezultatyviausias. Tiesa, dabar Sebežiovas ant suolo, o Paulius Danisevičius leidžia. Keburys iš toli ir pataiko dabar Deividas Keburys iš toli ir dabar jau Kolintas. Su kamuoliu Adrianas Būvi užmynęs, trijų taškų liniją, du Tašauskas. Filertas atmeta kamuolį Serkevičiui, šis iš toli. Ir dar vienas taiklus tolimas metimas. Kolinsas, Adrianas Būvi, Gediminas Žalalis, Radoslavas Pekovičius ir Artūras Jomantas. Toks yra ženklę pelnytų taškų ribą, bet tą jau jam pavyko padaryti pirmajame ketvirtyje. Čia dar du lengvi taškai. Adrianas žaidė ir Lukas Kadaravičius, bet didžiąją dalį laiko aikštėje praleido būtent Kolinsas. 3 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos, dar 2 Deividas. Mažina atsilikimą iki 15, o čia pat tą pranašumą atstato Paulius Valantinas. Ir 5-0 spurtuoja kėlinio pradžioje. Vienas Pačėsas yra priekyje Gytis Dimša, o čia jau smaginasi Sintek Dzūkija. Loganas Jonesy Kolinsas, kai dabar suklaidina Ernestas ir kelinę, tai yra Lukas Kvedaravičius ir Tomas Pačėsas, dabar Kvedaravičius iš vidutinio nuotolio ir atsidaro. Taigi, čia Kvedaravičius ir rungtynės baigėsi. Alytaus Intak Dzūkija tas rungtynės laimi antrą kartą iš eilės. Įveikia Tauragės krepšinio klubą, šį kartą rezultatų 73-55. Tai reiškia, kad